Sveiki. Noriu parodyti, kaip išvedami pinigai iš Safyro, nes dažnai žmonės klausia, ar galima išvesti, nes gal čia tik tais vidiniai tipo, kaip ir daug kur, kad yra. Ne, išvesti tikrai galima. Vesim per kriptovaliutą. Aš vesiu į Kryptex piniginę. Man dabar taip reikia. Galima jį bet kokias savo piniginės išvesti. Kur mes turim, tuoj aš parodysiu, kokias kriptovaliutas galim įsivesti. Kol kas dėja, sakykime, į sąskaitą eurų. Čia pas mane yra eurai. Į sąskaitą eurų dar negalim įsivesti. Visai nedaug liko palaukti, kol visą sistemą pajungs pas mus. Juo labiau, kad dabar tokie geri dalykai yra, atnaujinimų daug naujovių. Tiesiog sekite informaciją ir tikrai parodysim ir kaip eurus įsivedam iš kabineto. O dabar aš pasididinu ekraną, kad geriau būtų matyti. Einam į balansą. Вывести kriptovaliutų, išvesti kriptovaliutą. Čia mums sako, kad geriau į, nuomo išvesti, bet kadangi ne nuomo, man reikia pagal adresą. Taip, aš renkuosi kitą mygtuką. Bitcoin Cash pasirinkau. Kiek eurų? Visus. Ir dabar čia reikia adresą įklijuoti. Dabar aš sustabdau video, einu pas save į Kryptexą, pasiimu adresą ir čia įklijuosiu. Taip, pasiėmiau. Dabar patikrinu, ar tikrai taip. Pradžios 3 simbolius ir pabaigos 3 simbolius. Viskas atitinka. Ir dabar spausiu įvesti, čia pasižiūrim, kokie bus mokesčiai. 3% nuo sumos ir plus 59 euro centai. Tai iš tikrųjų juokingas mokestis, spaudžiu įvesti. Taip, dabar man reikės nuskanuoti su savo nuomo programėlė QR kodą. Taip, nuskanavau, spaudžiu OK. Ir dabar žiūrim transakcijos. Paskutinė. Šita yra 12.9.19.23 ir čia yra pas mus adresas, kur galim paimti ir pasižiūrėti transakcijas. Spaudžiu aš. Taip. Bitcoin Cash transakcijos. Blockchainas nemeluoja. Visą laiką viską galima atsekti. Tik aišku, čia nepasakys, kad čia rasuolė, o čia yra numeris transakcijos, adresas tiksliau, mato tokie hieroglifai. Ir dabar 0 iš 6 transakcijų padaryta, vadinasi 6 turi būti operacijos padarytos, kad pinigai pas mane į Kryptexą įkristų. Taip, ir dabar stabdau video, palauksiu truputėlį. Taip, dabar yra, žiūrim kiek valandų, 19:41. Ir pasižiūrėsim, per kiek laiko paims ir padarys tą pervedimą. Ką dar galima paimti čia pasižiūrėti, įsiverčiam. Taip, ir dabar žiūrėkit, vienas patvirtinimas per 6 minutės. Tai vadinasi 6 patvirtinimai, 6 × 6, 36. Tačiau kiek aš paėmiau, taip vedžiausi, tikrai tiek laiko nereikia. Pasižiūrėsim. Minutė praėjo. Tai praėjo, kiek čia 4 minutės, dar nei vienos transakcijos nepadaryta. Štai ką reiškia iš tikrųjų greitis blockchaino.
nes Zenik blockchainas tai tikrai labai greitai dirba, 50 000 transakcijų per sekundę. Toks greitis. Nu, žiūriu, kad čia pas mane kažkas tai greičiausiai truputėlį susilieja vakaras. Apšvietimas nekoks. Taip, rodos jau pagavo raiškumą. Atnaujinam puslapį. Taip. Dar. Nei vienos transakcijos nepadaryta. Praėjo 19:47 dabar. Tai arba jau 6 minutės praėjo, arba dar truputėlį trūksta. Taip, nepastebėjau, rašo, kad 1 iš 6. Ne, dar ne. Ne ten nužiūrėjau. Na, teks palaukti, matyti savaitgalis, nes matot, eilė 363 iš 442 jau padaryta transakcijų, 367, ir aš taip suprantu, kai bus 446 transakcijos, tada jau pradės judėti pas mane. Savaitgalį visi sėdi, biržose dirba. 374. Taip, dabar nebelaukiu. Tiesiog paskui tokį trumpą video aš paimsiu, padarysiu, kaip nors sulipinsiu. Vat ir bus vienas vaizdo įrašas ir jūs pamatysit. Pažiūrėsim per kiek laiko. Bet šiaip problemų jokių nėra. Kiek sakau, vedžiau, tai iš viso labai greitai. Aišku, buvo paprastos dienos, darbo dienos. Gal mažiau tų transakcijų buvo daroma. Tiesa, taigi aš pradėjau kalbėti ir nepasakiau apie Zenik blockchainą. Yra decentralizuotas blockchainas, kur iš tikrųjų vaikinukai sukūrė šedevrą. Visų pirmiausia, tai labai pigu ir labai greitas. Jisai decentralizuotas. Iš viso visa sistema tokia. Pasidomėkit daugiau, ką Safyras Zenikas duoda kokias galimybės žmonėm apie Nomo programėlę. Irgi tai yra decentralizuota programėlė. Ieškokit lietuvių, rusų, anglų kalbomis, labai daug yra visokios informacijos. Ir žinoma, kviečiu būtinai prisijungti. Nu, šiam kartui va tiek, paskui jūs pamatysit, kaip ateina pinigai. Taip, dabar matot, kad 4 iš 6 transakcijų jau yra padarytos. Ir tai prieš 28 minutės. Viskas prasidėjo, nu ką, dar laukiam. Taip, aš aišku, truputėlį vėliau atėjau, bet vat galim paimti ir pasižiūrėti, atnaujinam puslapį ir žiūrėsim, per kiek čia minučių išvedė. Per valandą. Matot, per valandą viskas. Dabar keliaujam į Krypteksą pasižiūrėti. Štai pasižiūrėkit, va čia va, depozitas yra. Nu, papuoliau iš tikrųjų pirkau ant brangimo Bitcoin Cash'ą, o jisai, kol atkeliavo, buvo kritimas. Bet vis tiek tai yra gerai. Pasikeitė. Taip, kažkur čia buvo, vat. Matot. Na ką, viskas tvarkoj, taip kad iš Safyro kabineto pinigai išeina, įsivest galima ir pakankamai greitai. Aišku, ne Zeniko blockchainas, kad greitai paimtų ir padarytų, nu, bet ką. Valanda laiko paimti ir palaukti, tai tikrai nieko čia baisaus. Taigi,
pabaigai. Puiki sistema, Safir puiki kompanija. Sistema tai iš viso analogų nėra pasaulyje. Ką ruošiasi padaryti, tiksliau padaryti, ir tik tais mes laukiam to sujungimo, bet tai dideli dalykai greitai nesidaro. Taip kad, kaip ir sakiau, domėkitės ir aišku, visus kviečiu jungtis. Sėkmės visiems ir iki kito video.